su donelaičio gimtadieniu. Taip, su donelaičio gimtadieniu, su mūsų visų patriarchų, pranašų ir ateities numanytojo gimtadieniu. Donelaitis ir Vydūnas buvo labai artimi žmonės. Praėjusiais metais, 18-aisiais, paminėjome Vydūno gimtadienį. Šiandien sukanka 305 metai nuo Donelaičio gimtadienio. Tad su šių žmonių vardais į ateitį. Sėkmės visiems šių donelaitiškų ir vydūniškų metų.